Pasaulis pagal moteris. Eterija laida Pasaulis pagal moteris. Labas visiems, aš Aldona Vilutytė ir šiandien svečiuose judėjimo moteris kalba narė Monika Juodpusienė. Labas, Monika. Sveiki. Judėjimas moteris kalba, šiaip kaip jūs jį vadinate, projektas, judėjimas, socialinis reiškinys, kaip tiksliau būtų pavadinti? Iš ties mes pačios bandom nuspręsti, nes kai tik pradėjome veiklą, sakėme projektas, bet kai jau turime ne vieną projektą, kurį įgyvendinom, atrodo keista, kad projektas įgyvendina projektus. Tai gal labai tinkama yra sakyti judėjimas, nes mes nuolatos kintam, augam, judam, atsiranda naujų narių, kitokių narių, tai gal judėjimas. Kiek jau metų? Būtų maždaug pusantrų metų, tai jau antri metai kaip prasideda. Kai mes tai darome. Antri metai, daugiau nei metai. Projektų nemažai. Jūs pradėjote su stand-up, taip vadinamu taip, su reiškiniu. Komedija, taip, stand-upu. Paradoksaliai Lietuvoje. Kad skambančia. Moteris juokautų Lietuvoje, taip. Ir kaip jums sekėsi? Kaip supratau, šitas projektas dabar kiek pristabdytas, arba gal turbūt tiksliau galima būtų pasakyti, perėjo į kitą etapą? Taip, taip iš tikrųjų, nuo stand-upų mes perėjome prie daugiau socialinių projektų. Stand-upai buvo labai sėkmingi. Iš tikrųjų, surinkdavom pilnas sales ir niša tam yra. Moteris nori išgirsti moteris kalbančias ir buvo labai smagu ir mes pačios pasilgstam to labai. Tiesiog fiziškai dirbam ties daug projektų ir nebespėjom ir labai norėtumėm. Pas procesas, kaip vykdavo? Jūs paskleisdavote žinutę, kad tam tikroj vietoj konkrečiai renkasi moteris ir jūs galite, kas norit pasisakyti, ar kaip pati struktūra šito projekto buvo kokia? Struktūra buvo, kad buvo taip pat 5 moterys, kurios ir atliko savo stand-upus scenoje. Jie vyko Vilniuje ir Kaune, berods Gargžduose, jeigu neklystu. Tai būdavo pranešama, kad bus pasirodymai ir žmonės tiesiog susirinkdavo. Deja, žmonės dar nebuvo skatinami patys pasisakyti, nes ir buvo tik tai 5 tos narės, kurios... Ai, tos 5 pasakodavo, kiti daugiau būdavo kaip ir žiūrovai. Žiūrovai, taip, taip. Smagu būtų iš tikrųjų pereiti tokią lygį, kur jau galėtų ir žiūrovai pasisakyti. Bet ir padaryti turą po Lietuvą. Būtų labai smagu, labai labai. Ar reikėjo ilgai kalbinti moteris, tas 5, kurios sutiko dalyvauti? Ar tai yra žymios moteris, ar tai yra aktorės? Viena iš moterų, kalba narių, Beata Tiškevič, taip pat viena iš mūsų narių fotografė Neringa Rekašiūtė. Kalbinti, ne, nereikėjo, be abejo, smagu yra. Tai yra, nėra jauku ir aš pati dėja tuo metu dar nedalyvavau, bet mes norėtumėm labai pratęsti tą veiklą. Tikrai įveikti scenos baimę reikia. O po to nebegali sustoti, turbūt. Tikriausiai. Deja, sakau, kad šiuo metu kiti projektai ir neliko tam laiko, bet labai dažnai sulaukėme užklausų ir žmonės labai kviečia atvykti ir norėtų vėl pamatyti mūsų juokaujančią scenoje. Tai mes laukėme antros dalies. Plačiai pasklidusios po visą Lietuvą. Tolesni jūsų projektai ir jūsų veikla moteris kalba. Kas yra jūsų komanda? Ar tai yra pastovios 5 moteris ir ar tik moteris? Taip, tai yra tik moteris. Mes griežtai atrankos tokios nedarome ir labai tikimės, kad ateityje prie mūsų komandos galės prisijungti ir vyrai. Tiesiog šiuo metu mes esam 5 skirtingų profesijų, skirtingas kompetencijas turinčios moteris, kas labai padeda projektų metu, nes tai, ko nežino viena, žino kita. Tai kur mes nesijaučiame tvirtos ir drąsios, viena kita galim padrasinti. Tai viena iš narių yra fotografė Neringa Rekašiūtė, tai yra nuostabu turėti profesionalų fotografą savo kolektyve, savo komandoje. Taip pat turime komunikacijos ekspertę Lina Petravičiūtė, tai irgi labai padeda, nes mes viską darome iš idėjos ir mums reikia
kad viskas ir būtų padaryta mūsų pačių, bet to pačiu nesinori prarasti kokybės. Taip pat su mumis yra aktorė Beata Tiškevič. Tai vėlgi charizma ir emocija, kurios mums labai reikia. Ir jinai yra toksai perpetuum mobile, kuris neleidžia suabejoti jokią idėją. Ir jeigu aš kartais bandau užkirsti kelią kažkokiems nesklandumams ateityje, ir tai kartais gali tave sustabdyti nuo bet kokio veiksmo ėmimosi, tai Beata visada turi tos energijos ir parako nekvestionuoti. Ar jūs esate kam įsipareigojusios, ar turite atsiskaityti už savo projektus, už savo idėjų gyvendinimą, ar jūs esate savo šeimininkės, laisvos? Tikriausiai tai yra nuostabiausia, kad mes neturime niekam atsiskaityti. Tikriausiai dėl to ir projektai tokie drąsūs ir juose mūsų daug ir mūsų emocijos daug, todėl kad mes darome viską iš idėjos ir darome taip, kaip tikime. Ir mums nereikia paklusti kažkokiom taisyklėm, struktūrom, nereikia rengti dėl to ataskaitų, ir tai suteikia daug laisvės, o ta laisvė ir kartu ir drąsos daryti kažkaip kitaip. Gerai, paklausiu tokio klausimo, kodėl jaunos merginos, kurios galėtų svajoti, keliauti po pasaulį, gyventi savo, visgi nusprendė vykdyti tikrai labai rimtus socialinius projektus? Aš manau, kad šitas klausimas puikiai būtų atsakytas, jei būtumėm čia visos penkios. Aš dar paminėsiu, kad prie superherojų projekto prisijungė ir Modesta Kairytė. Tai jeigu mes kiekvienos paklaustume, mes kiekviena turime kitokį paskatą tai daryti, kitokią energiją ir dėl ko mes tai darome. Aš sunku atsakyti už kiekvieną, nes tai yra labai tikriausiai asmeniška, bet bendrai tai yra tikslas pakeisti požiūrį į moteris, pakeisti požiūrį į grožio standartus. Tikslas ir noras daryti daugiau, nei atsibusti, papusryčiauti, nueiti darbą, grįžti, pavakarieniauti. Tai jeigu reikėtų pasakyti, kodėl man asmeniškai tai svarbu tokia veikla ir kodėl aš jos imuosi, tai labiausiai todėl, kad pati užaugau nuostabioje šeimoje, buvau labai mylima ir nuo tos palaikoma. Ir man visą laiką būdavo skaudu, kai matydavau draugus, kurie viso to neturėjo. O dar skaudžiau matyti žmonės, kurie ir dar ir nesijautė saugų savo aplinkoje, savo šeimoje. Mes kalbam apie psichologinį smurtą, apie fizinį smurtą. Ir tarsi jaučiu, kad turiu kažkokią gražą atiduoti pasauliui už tai, kad man pasisekė aukti nuostabioj šeimoje. Ir nemanau, kad yra teisinga, nes ne visi tai galime pasirinkti. Dėl to labai norisi kažką sukurti prasmingo, tai padedant tiem žmonėm, kurie to neturėjo vaikystėje. Ar galima būtų pasakyti, kad jūs taip kuriate Lietuvą, kokioje jūs norėtumėte gyventi ir kurioje moterims būtų gera gyventi? Man labai patiko viename iš susitikimų, kaip Margarita Jankauskaitė pasakė, kad mes arėme dirvą nepopuliariom temom šiuo metu. Ir iš tikrųjų mes tik arėme dirvą, dar tulpės taip nežydi, tai dar nėra labai kuo ir grožėtis, bet mes labai tikime, kad po truputį tą dirvą suarus pasidarys lengviau kalbėti apie tuos dalykus, kad vis mažės tas gėdos jausmas, kad vis mažės tie stereotipai, kurie šiuo metu yra, ir jie yra tokie gajus, ir taip nedrasu prabilti nepopuliariom temom, taip nedrasu prabilti temom, kurios nesuteikia tau nei žavesio, nei, nežinau, populiarumo netgi sakyčiau. Labiau priešingų reakcijų sulauki, bet tai yra daug prasmingiau ir svarbiau. Ir atsakant jūsų klausimą, labai norėtųsi tos tolerantiškesnės visuomenės. Tiesiog tokios elementarios pagarbos žmogui. Žmogui toks, koks jis yra, moteriai, tokia, kokia ji yra.
mes vėlgi grįžtam, ar tai būtų grožio standartai, ar tai būtų saviraiška, kad tiesiog būtų ta laisvė būti savimi. Ar yra taip, kad jūs užpildėte tam tikrą tuščią nišą Lietuvoje, nepriklausydamos jokiai struktūrai, tiesa, neįpareigotus ten pildyti popierių, atsiskaityti, kas labai turbūt yra didelė dalis darbo tų struktūrų, kurių veikla skirta va, tokiems socialiems projektam? Nesinorėtų taip labai skambiai pasakyti, kad niekas nieko iki mūsų nedarė, ar kad mes visiškai atvėrėm kažkokią nepravertą Pandoros skrynę, bet iš ties ta niša, ji yra ganėtinai laisva, nes vėlgi, kaip minėjau, tai yra nepopuliaru, bet tai yra labai labai svarbu. Ir mes labai džiaugiamės, kad mes galime būti tos pradininkės, pasakysiu taip gal drąsiai, bet kad ir kitom moterim darosi drąsiau ir populiariau kalbėti tomis temomis, kad vis svarbesnis tampa socialiai atsakingas verslas ir būtent, kad akcentuojamas ir seksizmas ir kad akcentuojama jo, kaip tai yra netoleruotina ir kalbama vis garsiau apie tai, kur išties prieš kelis metus net ir apie feminizmą visi bijojo kalbėti ir apie seksizmą darbe visi nenorėjo kalbėti ir apsimetėm, kad ir moterų ir vyrų teisės yra lygios kažkiek. Ir mums yra labai lengva, asmeninę patirtį pagalvojus, bet labai mums gerai, kad mes galime daryti taip, kaip mes norime. Tai gali būti ryškus, kontroversiški projektai, nes mums nereikia gauti pritarimo. Mums nereikia gauti pritarimo būtent kažkokių institucijų valstybės. Ir aš puikiai suprantu, kaip yra sunku kai kurioms biudžetinėms įstaigoms, kurios yra priklausomos tiesiogiai nuo tam tikrų žmonių sprendimo. O mums to nėra ir dėl to mes galime labai drąsiai tą nišą užpildyti ir drąsiai apie tai kalbėti. Aš noriu klausytams priminti, kad mes kalbame su viena iš judėjimo moteris kalba nare Monika Juodpusienė, o šimet moteris kalba komanda nacionalinės lygybės ir įvairovės apdovanojimuose pelnė lyčių lygybės apdovanojimą, už drąsą dalintis istorijomis lyčių nelygybės tematiką, taip pat įkvepiant kitas moteris kalbėti aktualiomis temomis. Ir mes perėjom prie jūsų naujausio projekto, Superherojas. Turbūt daugelis vilniečių pastebėjo, kad neseniai visas Vilnius pasipošė ryškiais plakatais. Iš kur kilo tokia mintis? Būtent pradėti taip kalbėti, tokią formą kalbėti apie smurtą šeimoje? Taip, tai superherojas tai yra mūsų naujausias ir tikriausiai daugiausiai energijos pareikalavęs projektas ir apjungęs labai didelę profesionalų komandą, nes iš ties mums labai daug žmonių padėjo, pradedant ir dizaineriais, ir siuvėjais, ir ta pati lauko reklama. O idėja prasidėjo nuo to noro kažkaip nustoti moterį vaizduoti patyrusią smurtą kaip auką, viktimizuoti ją. Ir norėjosi parodyti, kad ypač tos moteris, kurios visą tai iškentėjusios, visą tai patyrusios, tą nesaugumą, tą baimę, sugebėjo išeiti iš tos smurtinės aplinkos, siekdamos sukurti geresnę aplinką ne tik vaikams, bet ir sau. Nes dažnai pamirštama, kad moteris kaip mama, ji jos psichologinė gerovė, jos būsena labai dažnai didelę įtaką daro ir vaikams. Jie mato, labai dažnai moteris galvoja, kad tvirta šeima yra ta, kurioje yra vyras ir moteris, kurioje yra kartu, yra tėtis, mama, bet tas tvirtumas dingsta toje baimėje, kai yra tiek fizinis, tiek psichologinis smurtas šeimoje. Tai mes labai norėjom padrasinti moteris išeiti iš viso to. Dėl to pasirinkome pavaizduoti tas moteris, kurios jau ėmėsi, ryžosi to, kaip superherojas. Ryškias,
drąsias, spalvingas, tokios, kokios jos išties ir yra, kokias jas mes ir pažinom. Tos moteris yra išėjusios iš šeimų ir jūs jas sutikote moterų krizių centre. Taip, tiesa? Kai mes pradėjome projektą, mes sumąstėme, kad mes būtent norime pavaizduoti smurtą patyrusias ir iš tos aplinkos išėjusias moteris kaip superherojas, mes pradėjome bendradarbiavimą su Vilniaus miesto krizių moterų krizių centru. Ir labai buvome šiltai priimtos tiek visų socialinių darbuotojų, tiek direktorės, ir mes pradėjome susitikimus su moterim. Pradinė mintis buvo, bet ji vystėsi kartu su moterim, būtent vystant tą dialogą, būtent su jomis kalbant, ir prireikė ne vieno susitikimo. Kaip tik norėjau paklausti, jūs turbūt sugalvojate idėją. Kaip tai turi būti? O kokia buvo realybė atėjus, pavyzdžiui, pirmą kartą tą centrą? Aš iš ties kažkaip labai džiaugiuosi, kad mumyse visose penkiose vis dar yra to naivumo nemažai, nes tas naivumas ir jis man vis yra toksai pozityvus, nes mes sumastom ir neleidžiam savęs kažkokiems vidiniams demonams ir kritikams nejudėti tolyn. Tai mes su Beata sako, vaizduokim jas kaip superherojas. Ir mes visos vaizduokim. Atrodo, mes nueisim į tą krizių centrą, ten bus daug moterų, mes su jom pakalbėsim, gal dar ir pasirinksim, su kuriom norėtumėm bendradarbiauti, nes labai norėjome, kad turėtų visos vaikų, nes vėlgi paaiškinsiu, kodėl, nes skiriasi sudėtingumas išeiti iš santykių, kai tu esi atsakingas ne tik už save, bet ir vaikus. Be abejo. Pirmas susitikimas įvyko krizių centre ir truputėlį jaudinomės, bet tokios visos entuziastingos, tokios visos linksmos nukeliavom ir nesulaukėmės daug entuziazmo tiek, kiek jo atsinešėm iš pačių moterų, nes pačioj pradžioj buvo tik viena moteris. Aš prisimenu tos žvilgsnius, kuriais mes dalinomės ir sakom, o kas dabar bus? Ir mes pradėjom pasakoti nedrąsiai apie projektą, tada prisijungė dar vieną moteris. Ir mes pasakojom vėl apie projektą, kaip kokia sugedusi plokštelė. Tada mes pradėjom, jau turėjom keletą moterų, Neringa pradėjo rodyti savo nuotraukas. Mes bandėm parodyti, kad mes žinom, ką darom, kad bent jau fotografuoti mūsų komandos narė moka. Ir žingsnelis po žingsnelio, tai jos pradėjo mūsų klausytis, bet vis tiek reikėjo sukurti tą pasitikėjimą, kuris buvo mums be galo irgi svarbus. Ne tik, kad moteris sutiktų, bet kad jos išties norėtų bendradarbiauti, kad tai nebūtų tiesiog, kad mes moterim pasinaudojom, joms pasakom, kaip čia bus smagu, kaip jūs čia gerai praleisite laiką. Mes labai norėjom, kad tai būtų, kad jos suprastų, koks tikslas projekto, kad mes norime nusiųsti būtent jų žinutę moterim kitom. Nes mes tikėjom, kad už uždarų durų sukurtas projektas, kai sakau, už uždarų durų turiu menį, nebendraujant su taip patiriančiais žmonėmis, jis gaunasi truputėlį plastikinis ir dirbtinis. Tai mes, man berods, beveik 10 susitikimų turėjom su moterim, kur tik tai jau trečias, ketvirtas buvo, kai mes pradėjom jausti ryšį, ir tai buvo labai svarbu. Nes tas asmeninis ryšys padėjo mums ir išgeneruoti tam tikrą žinutę, būtent kurią nori moteris ištransliuoti tais tom nuotraukom ir tais plakatais. Ar ilgai reikėjo kalbinti tas 5 moteris, mamas, pasiryšti tokiai drąsiai ir ryškiai fotosesijai? Kai jau mes paaiškinom ir įtikinom jas, kad nesame tiesiog kažkokios profanės, šarlatanės, tada jau jos labai norėjo. Kai jos pamatė, aš manau, kad tai prasidėjo po antro ar trečio susitikimo, kai jos pamatė, kaip mes tikime pačios tuo projektu, kaip mes pradėjome dalinti savo asmeninę patirtimį, turim omenyje asmeninę, kaip kodėl mums tai svarbu, kodėl mes nebandėme įrodyti, kad mes ją suprantam. Nes man visą laiką yra truputėlį juokinga, kai žmonės sako, aš suprantu, ką tu patiri. Net ir patyręs tai, tu negali suprasti, ką žmogus patiria, nes kiekvieno patirtis
ir jausmas yra labai individualus. Tai ir su šito moterim labai mes stengiamės tai joms parodyti, kad mes tai suprantame ir kad jie, jos mums nėra kažkokie statistiniai duomenys. Ir kai, manau, kai atsirado tas vienai kitų supratimas, tai jau buvo daug paprasčiau. Jos labai jau tada pasitikėjo mumis. O kodėl pasirinkote, turbūt tikrai sąmoningai pasirinkote tokį ryškų, tokį pirmą planį, netgi fotosesijos sprendimą? Manau, kad susilaukėte turbūt nuomonių, kad čia yra netikros moteris, kad čia taip, yra modeliai parinkti, kad viskas čia yra klastuota. Kaip ir po kiekvieno projekto mes laukiame daug kritikos, kaip ir po kiekvieno projekto, bet aš visą laiką komandoje esu tas žmogus, kuris moteriams sakau, labai gerai, mes ir nenorime daryti projektų, apie kuriuos niekas negirdi ir niekas nemato. Reiškia, jeigu žmonės kritikuoja, jeigu žmonės diskutuoja, reiškia, juos tai palietė. O tikslas ir yra, nes dėl to ir buvo ryškios, dėl to ir buvo drąsus tie kostiumai, dėl to ir moteris buvo vaizduojamos labai savim pasitikinčios. Nes tiesą pasakius, jos tokios ir yra. Ir nereikėtų kažkaip sprausti juos į tokių nuskriaustųjų, kažkokius rėmus, kažkokius pilkus tonus. Labai norėjosi, kad ir žmonės, nes dabar pasirodė lauko reklama, labai norėjosi, kad žmonės atkreiptų dėmesį. Nes visgi nepatogią ir nemalonę temą reiktų įvinioti į saldainiuką, saldainio popieriuką, kuris atkreiptų žmonių dėmesį. Nes jeigu mes paliksim tai kaip pilką, nuobodų, kažkokį vėlgi vaizduojant tą mėlynės ar sumušimus, tai ir tai nepadeda suprasti, ką jos patiria. Ir pačios moteris nesijaučia taip. Ir jos mums pasakė, kad nuėjusios į krizį, būtent išeiti buvo sunkiausia. Pirma diena krizių centre buvo labai sunki. Bet nuo tos dienos jos pradėjo tik tai žydėti, tobulėti, stiprėti ir kaip viena iš narių pasakė, atgauti stubrą ir pasitikėjimą savim. Dėl to mes jas ir norėjome tokias pavaizduoti. Ir kartu, kad žmonės atkreiptų dėmesį ir kad jos pačios jaustųsi stiprios. Kaip viena iš narių pasakė, aš kostiumą nusiemiau, bet tas jausmas didingumo liko. Mes pratęsime pokalbį su judėjimo moteris kalba viena iš narių, Monika Juodpusienė, po pertraukėlės. Likite su mumis. Pasaulis pagal moteris. Etrė laida Pasaulis pagal moteris, mes tęsime pokalbį su Monika Juodpusienė, viena iš judėjimo moteris kalba narių. Ir kalbame apie paskutinį projektą, šviežią projektą Superherojas. Yra stendai visame Vilniuje ryškių nuotraukų 5 moterų iš moterų krizių centro. Jų istorijas mes galime perskaityti žurnale Moteris ir taip, portale, internetiniam portale Moteris. Ir šio mėnesio žurnale Moteris, taip. Noriu paklausti, gerai, jūs prikalbinote moteris viešai apie tai pasisakyti, paskatinti kitas moteris apie tai kalbėti, bet kas toliau? Jos pasisakė, jos išėjo į viešumą, kaip toliau joms su tuo visu gyventi ir su kuo jūs susidurėte dabar, kai jau tai pasklido? Taip. Mums labai svarbu buvo prieš būtent startuojant pačiam projektui, jau pasirodant nuotraukom, mes kalbėjome ir su krizių centre gyvenančiom, dirbančiom socialiniam darbuotojom, taip pat visos moteris, joms yra teikiamos psichologo pagalbos, mes tarėmės ir su psichologais, kad būtinai reikia moteris paruošti, nes žinojom, kad bus didžiulis dėmesys, žinojome, kad gėdos jausmas smurtaujančių žmonių, jis visgi yra ir jie bando susisiekti su mumis ir mumis asmeniškai moterimis. Taip, taip ir bet mes suvokiame, kad tai visgi mes nesame socialinės darbuotojos ir mes nenorime įsivelti tai, nes mūsų tikslas buvo pavaizduoti tas moteris ir ištransliuoti jų istoriją. O visos kitos su tuo susijusios istorijos, kaip žmonės jaučiasi,
tai jau yra visiškai kita sfera. Ir tai yra taip individualu ir asmeniška, nes pačios moteris, kaip jūs sakot, kai jos sutiko, pagrindinis jų tikslas ir ką mes pasakėme, koks yra tikslas projekto, kad paskatintų kitas moteris kenčiančias. Ir kadangi jos visą tai jau patyrė ir per tai perėjo, jos žino, kaip tai yra svarbu. Aš tikiu, kad yra moterų, kurios nesiryšta tam, nes tai atrodo kaip milžiniškas žingsnis. Ir aš tikiu, kad ir mūsų superherojos ir jos pačios prisipažįsta, kad ilgai delsi. Ir smurtą pirmą kartą patyrusios tikėjosi vyro, kad jis pasikeis. Tikėjosi, kad tai yra vienintelis kartas. Ar nėra visgi priežastis to tylėjimo viltis, būtent viltis ir nenoras patikėti, kad taip tokia realybė ir kaip taip yra iš tikrųjų, nes statistika rodo, kad beveik kas antra moteris Lietuvoje patiria smurtą šeimoje. Be abejo, viltis išlieka, kad mes visi vilėmės, kad žmonės pasikeis ir viltis ir prisirišimas, buitis, vaikai yra daugybė dalykų, o labiausiai tai nežinomybė ir baimė, nes mes dėl to projekto metu ir bandome pasakyti, koks nuostabus yra, na, nuostabus, tai čia toksai, žinote, atrodo, neturėtų būti tas epitetas, nes tai ne kurortas, bet puikus yra ir nuoširdus darbuotojai krizių centro, moterų krizių centro. Ir jie labai stengiasi ir labai koncentruojasi ir moteris ir joms padėti. Ir kaip jau minėjau, moteris sako, pirma diena yra sunki, antra diena, bet tu pradedi augti, tu esi šalia apsupta žmonių, kurie nori tau padėti. Ir aš suprantu, kaip sunku yra tą pirmą žingsnį žengti, dėl to mes ir bandėme parodyti tikrų moterų istorijas, aprašyti tikrų, parodyti tikras moteris, kad jos tam ryžosi, kad jos įkvėptų ir kitas moteris. Kokia situacija Lietuvoje yra palyginus su kitomis Europos šalimis? Išties geras klausimas, nes mes dažnai užsimetame tokį lietuvišką gėdo šydą, nes mes visą laiką galvojame, kad Lietuvoje viskas yra blogiausia. Ir taip tikrai nėra. Smurtas tiek seksualinis, tiek fizinis yra milžiniškas visame pasaulyje. Tai yra didžiulė problema, su kuria kovoja ir Skandinavijos šalis. Mes neseniai turėjome projekto pristatymą Švedijos ambasadorė ir ten Švedijos parlamento narė viešinė, ji minėjo skaičius, kurie ir taip pat yra didžiuliai. Didžiuliai, tai yra didžiulė problema ir tai yra vis dar didžiulė gėda apie tai kalbėti. Ir tai yra skaičiai, kuriuos mini, tai yra, kuriuos mes žinome, bet yra visada ta pusė, kur mes gal ir nežinome apie daug ką. Ir svarbiausia, aš manau, mums, kaip paprastiems žmonėms, yra nebūti abejingiems. Jeigu mes matome ir žinome, jeigu jūsų draugė, jeigu jūs jau suaugęs, o jūsų mama vis dar tai kenčia, aš manau, yra taip svarbu nebūti abejingam. Ir tiesiog išdrįsti, pakalbėti. Aš žinau, kad tai yra nemaloni tema ir mes kažkaip vengiam, bet tylėjimas į niekur neveda. Kokios jūs susilaukėte reakcijos ir noro padėti ir kaip padėti po šito projekto paviešinimo? Ir ar iš viso susilaukėte? Susilaukėme. Ne, susilaukėme. Iš tikrųjų, žmonės yra labai geranoriški ir aš nekartą sakiau, kad žmonėse yra abejingumo tiek, kiek mes jo pasirenkame matyti. Ir jeigu mes žmogui suteikiame galimybę padaryti daugiau kažką, padėti kitam, jis tikrai pareiškia norą tai daryti. Labai svarbu yra suteikti žmogui galimybę. Gal mes per dažnai stengiamės būti stiprus ir tvirti ir viską padaryti patys. Tai bendradarbiaujant ir su krizių centru mes supratom, kaip prasidėjo projektas, kai pamatė žmonės tiek žiniasklaidoje, tiek dabar stendus. Žmonės klausė, kuo mes galim padėti. Ir mes kartais ir su moterim sakom, kaip suspėti visų pagalbą priimti. Iš tie žmonės nori padėti tiek apsilankydami krizių centre ir suteikdami
meditacijos kursus, nori, vienos iš herojų svajonė buvo nuvažiuoti prie jūros, nori nuvežti prie jūros. Žmonės iš ties nori padėti ir tai labai džiugina. Ir tai labai padeda tais momentais, kai nuovargis visgi ima viršų ir kartais pamiršti, dėl ko visą tai darai. Tai būtent fotosesijos metu, kai mes pamatėm moterų tą pasitikėjimą, jų spindinčias akis ir jų džiaugsmą, o pasirodžius projektui, kai mes sulaukėme palaikymą ir noro žmonių padėti ir sulaukėme labai nuoširdžių žmonių laiškų apie tai, kad ir jie patiria smurtą ar jų aplinkoje, jie augo tokioje aplinkoje ir jie sako, jie labai drąsina mus ir džiaugiasi, kad mes tokiom temom kalbam. Tai ir tai tampa toksai geras kuras mūsų varikliui, mūsų veiklai. Laidainant į pabaigą noriu paklausti, ar moteris patyrusi smurtą šeimoje jau žino, kur kreiptis, ar užtenka informacijos apie tai? Iš ties šitam informacijos liūne truputėlį dingsta tas aiškumas. Ir mūsų dabar su moteris kalba komanda, tikslas ir tolimesni projektai būtent yra didinti žinomumą pagalbos numerio, pagalbos moterims linijos. Ir jis būtent numeris buvo ir yra plakatuose, stenduose. Taip pat norėtumėm, kad ir paieškoje interneto tai būtų paprasčiau, kad šita informacija būtų lengviau prieinama. Tai, bet labai daug kas daro, daug ką iš idėjos, dėl to reikia tam tikros ir finansinės pagalbos, ir žmogiškųjų išteklių, bet mes tikim, kad mums pavyks. Ačiū, Monika, kad atėjai. Šiandien laidoje buvo judėjimo moteris kalba narė Monika Juodpusienė ir noriu pasakyti, kad nuo balandžio pirmos dienos visą parą moteris patiriančios smurtą šeimoje arba norinčios kreiptis pagalbos gali skambinti pagalbos moterims liniją numeriu 8800-66-366. Čia buvo laida Pasaulis pagal moteris. Likite su Žinių radijum. Jūs klausotės Žinių radijo.